немножко серо всем виновность, согласен. Серо всем виновность. Jis neskiria, kuris yra geras, blogas, jis visiems vienodas, jis visus priima, tik tais, kaip žmogus ateis į tą mišką, yra nusiteikęs ir kaip, ką jis nori tą miškę nuveikti. Kai jį pažįsti, kai jį žinai, tai jis tada yra tavo mielas, geras ir jam yra smagu būti ir smagu dirbti. Tauragės miškų urėdijos istorija skaičiuojama yra nuo 1849 metų. Tauragės urėdija, kaip ir visos kitos urėdijos, vykdo labai plačią veiklą nuo miško išauginimo, miško naudojimo, tai yra kirtimo, iki tokių socialinių reikalų, kaip bendravimo su vietos žmonėm, rajonuose, kaimeliuose, su mokiniais. Trumpai galima apibrėžti, yra kompleksinis miškų ūkio tvarkymas. Vasara miškininkų darbai medienos kirtime yra sulėtėję, aišku. Pirmą planą išeina miško apsauga nuo gaisrų. Per didelį žmonių srautą būna visko. Būna ir netyčinių padegimų, būna ir laužavietės palieka. Bokštuose sėdi žmonės, stebi miškus. Jeigu vasara būna karšta, jis būna pakankamai įtemptas ir gana toks sunkus darbas. Turim daug rekreacinių objektų, mes apie 60 jų, tai įvairios poilsiavietės, atokvėpio vietos, stovyklavietės. Kad galėtų mūsų gyventojai ir mūsų rajonų ir netgi Lietuvos svečiai pamatyti, kokius gražius miškus mes turime, kaip juos puoselėjame, prižiūrime ir saugome. Vasarą, ką mes dar kelius labai tiesiam. Turim labai didelę brigadą kelių tiesimo, turim savo karjerą, savo žvyrą turim, savo smėlį turim. Ir tų kelių turim iš viso urėdijoje apie 300 km. Visi keliai yra atviri, neuždari, visur galima laisvai važiuoti, visur galima papulti bet kurį miško tašką ir džiaugtis mišku. Ir pastaruoju metu labai svarbu vaidmenį vaidina biokuro gamyba. Tai yra siekis įgyti tam tikrą ekonominę nepriklausomybę ir atpiginti būsto šildymą ne tik Tauragės miesto, bet ir kitų miesto rajonų gyventojams. Fotografija kaip hobis, sakykime, nusistovėjo gal prieš kokius 5, gal kokius 6 metus. Siekiant atkurti čia kažkada gyviausią kurtinių populiaciją, Viešvilės rezervatas parsivežė iš Lenkijos kurtinių, juos čia truputėlį palaikė pas save ir išleido į mišką. Nu, tie kurtiniai tą miškę prigyjo, ten mes juos daugiau mažiau stebėdom. Tas vienas kurtinys savo to meilės periodo metu, matyt, neužteko ten tų dviejų ar kiekis tų patelių čia teturėjo, atlikė į kaimą ir pradėjo jis ten bandyti pernilėti vištas. Nu, man paskambino gyventojas, kad kažkoks nematytas didelis paukštis kieme tvarką daro. Aš aišku supratau, kas. Susigrėbiau fotoaparatus ir greitai atvažiavau. Paskambinau fotografui Eugenijai Kavaliauskai, kad kurtinį fotografuoju. Ir jam paleidus balsą kurtinio iš telefono, kurtinys pamanė, kad Eugenijus tai yra jo priešas ar patelė, nežinau, kuris ten tą balsą leido, jis iš tų miško atlikė ir nutupė jam ant galvos. Tai visi kadrai girdi man atiteko. Nežinau, gal kada nors tapsiu kokiu portretistu miške. Tikras miškininkas turėtų būti neskubantis, manyčiau, žinantis savo galutinį tikslą darbą. Ten statybininkas ar kažkas jis pastato namą per metus, o miškininkai
Miškininkų geri darbai pasimato po 10-20 metų ir tai juos mato tik kitas miškininkas arba specialistas ir įvertina, kad čia dirba geras miškininkas, jis padarė viską gerai, padarė viską teisingai, ugdė, prižiūrėjo, kad jis padarė viską gerai. Sodmenų išauginimas yra toksai kaip prioritetas. Renkame sėklas, jas auginame, sėjame, auginame sėjinukus, sodinukus, kurie po to atsiduria iškirstose miško plotuose. Auga savaiminiais beržais, drebulėm, o atsodinsim pušim, eglėm, ąžuolais. Mes atkursim miškus iškirstus geresnius, negu jie buvo iki šiol. Turbūt visi girininkai nepasitenkina vien tik tai 8 darbo valandomis. Jie būna dažnai miške savo administruojamoje teritorijoje girininkijos ir po darbo, ir savaitgaliais. Yra ne tik profesija, bet ir tam tikra prasme gyvenimo būdas. Džiugų momentą, stirnikė, kaip laudo drebulės mūsų nuverstas. Dažnai aš čia sutinku, pastoju, važiuoju, tai na čia man pasitink. versim drebulėlę dar vieną, pripjuojam čia kelias, valgo, viską naudoja, tai ir papildysim dar maisto arsenalą. Kaip žmonės eina į mokyklą, semiasi žinių, tai panašiai yra su jaunais miškais, kad mes juos ugdom. Paprasčiausiai atrenkam medžius, kurie jau yra atsilikę augime, kad netrukdytų geriesiem medžiam augti. Pavyzdžiui, beržai čia labai plaka eglės paprasčiausiai ir jie trukdo augti. Brandos amžiui lieka patys geriausi, patys veikiausi, patys našiausi medžiai, kurios jau kirs, aišku, jau ne mes kirsim, galbūt mūsų vaikai ir anūkai. Kad visus tos darbus miškininkystės ir apsaugos įvykdyti, privalome užsidirbti pinigų. Pinigai yra uždirbami iš parduotos apvalios medienos. Planuojam parduoti 126 tūkstančius kubinių metrų ir 12 200 kubinių metrų ruošiamės pagaminti biokūrą. Šitą iškertamą kiekį mums kiekvienais metais tvirtina. Vyriausybė. Na, kaip matom, šiemet žiema nebuvo tikra žiema, polaidis šiltas oras, ypač lietus apsunkina eksploatacinės sąlygas, bet mes turim įsigiję labai geros ir našios skandinaviškos technikos, kuri padeda mums mišką iškirsti, ištraukti ir parduoti bet kokiom oro sąlygom. Parduodame medieną elektroninių aukcionų būdu ir tie, kas nuperka, kas pasiūlo didžiausią kainą už vieną ar kitą siūlomą asortimentą, tiem mes ir parduodame. Ir mūsų finansiniai rezultatai visada būna vieni iš geriausių tarp Respublikos kolegų. Praeitais metais Hėlio universiteto mokslininkai pripažino Lietuvos miškus geriausiai tvarkomus ir saugomus pasaulyje. Lietuvos miškingumas per tą laiką padidėjo nuo 30,9% iki 33,4%. Tai yra labai dideli skaičiai. Prieš 10 metų čia buvo plyni laukai, dirbamos žemės ir mes paprasčiausiai įveisėme mišką. Dabar jau turim vietoj 36 hektarų lauko, turime mišką.
kur vandens lygis yra aukštesnis, negu mes pageidaujam, kai norim atkurti mišką ateičiai, sakykime, kasamos iki 70 cm gylio tokios grioveliai. Nuo to kanaliuko į abi pusės, kaip iki vos ne 100 metrų, medžiai auga žymiai storesni, žymiai aukštesni ir gerokai, nu, gerokai gražesnis miškas auga. Realiai mes einam dabar prie juodosios meletos uoksų, tai įspūdingas medis. Jame yra minimum iš vienos pusės 7 uoksai. Randomės prie tokios pušies, kuri yra girininkijos darbuotojų žymėta, kaip 17 numerių, kaip paliekamas medis. Ir čia taip spėju, kad yra juodoji meleta jau perėjęs gal kokius 7, gal 6 metus. Tai yra toks paukštis, kuris kiekvienais metais tiesiog privalo išsikelti savo naują būstą, naują jauniklio auginimui. Lietuvoj apie 3-4 tūkstančius porų tik tai va randama perinčių. Paskutiniai keli metai labai taip jaučiasi, kad žmonės tikrai nori eina sodinti mišką. Matyt, atėjo toks laikas, kada žmonės vertina šitą dalyką. Vienintelė sąlyga, kad reikia viską padaryti labai per trumpą laiką. Pavasarį. To darbo atidėti neina. Jis per 2 savaites, maksimum 3, turi būti jau 90% apsodinta. Sodinam daugiausiai eglę pušį, mažiau beržą juodalksnį. Dabar didelis prioritetas yra žolynams. Tas darbas toks jis yra šventas mūsų. Miškas jis atsirenka žmonės. Miškas nepriima žmonių, kurie daug kalba, nieko nedirba, nepriima silpnų, miškas nepriima melagių, nes miškas viską ištaiso labai greit. Žmogų pastato į tą vietą, kurioje jis turi būti savo gyvenime. Labai smagu, kai nueini į brandų medyną, kuris pasiekęs 70, 80, netgi 100 metų, medžiai didžiuliai gražus ir supranti, kad tai visgi yra mūsų tikslas ir ateity. Malmiškas, tai nežinau, ta vieta, kur aš jaučiuosi gerai tikriausiai. Atgaiva kūnui ir sielai. Gerai pažįstu mišką ir žinau, kuo jisai įdomus, kuo jis gyvena, kai jisai serga, kai jis gyvas, kai jis mirštantis, aš jį pažįstu. Man tas žinojimas, miško pažinimas kelia labai teigiamas emocijas.